Dabar norėčiau pakalbėti apie kitas gamybinės užduotis, konkrečiai apie detalių frezavimą, griovelių frezavimą. Susikursiu antrą detalę. Tebūnie tai mano spintelės šoninė sienelė. Matmenys 1000 ant 400 mm, viena detalė. Vieną kraštinę užlaminuosiu plona briauna ilgio ir pločio dvi kraštinės plona briauna. Tačiau man reikėtų, kad šioje detalėje būtų išfrezuotas griovelis nugarėliai pritvirtinti. Įprastai tokiu atveju užduotį formuluojantis asmuo šią užduotį turi konkretizuoti. Tai yra pateikti brėžinį, kuriame būtų matyti detalės matmenys, atstumai iki frezuojamo griovelio, paties griovelio plotis, gylis. Tik taip konkrečiai mes žinosime, ką reikia atlikti. Kitaip žinoma ir neįmanoma. Užduotis turi būti pateikta. Bet ne visi klientai, ne visi žmonės turi reikiamus braižymo įgūdžius, programinę įrangą braižymui, o noras sukurti tokią užduotį gali sugaišinti nemažai laiko. Šitą klausimą mes išsprendę šioje užsakymo formoje, šioje lentelėje. Taip pat užduočių sąrašo pavidalu, be papildomų braižymų, galima šią užduotį nurodyti. Štai čia pastabų stulpelėje aš pažymiu FR NG4 žymėjimą. Kas tai yra? Plačiau pakomentuosiu. Mūsų svetainėje jūs galite rasti ir tam tikrų operacijų brėžinius. Kiekvienas šių brėžinių turi jam priskirtą žymėjimą. Ir jeigu šis brėžinys atliekamos operacijos tenkina jūsų poreikį, galite šio žymėjimu pasinaudoti ir jį atžymėti. Tai yra žymiai greičiau negu braižyti ir nueiti visą kitą kelią, kurį aš jau paminėjau. Dabar aš atsiversiu šį katalogėlį, jis yra PDF formatu. Štai standartinių gamybinių operacijų brėžiniai, sutartiniai žymėjimai ir katalogo turinys. Galėsite jį pasiskaityti. Mane šiuo atveju užduotyje domina frezavimas ir šonelio 4 mm frezavimas nugarėliai pritvirtinti. 23 puslapis. Štai atsivertė 23. Čia aš matau detalę. Yra jos plotis. Suprantama, kad štai ši kraštinė yra ir ši yra ilgis. Štai čia yra plotis. Ir siūlomas frezavimas nugarėliai pritvirtinti. Jeigu tai yra mano baldo šoninė sienelė, aš nenoriu iš šono matyti nugarėlę, kuri būtų ant viršaus pritvirtinta. Sakykime, baldas nėra nišoje. Gražiau būtų ją įleisti tą nugarėlę, kad iš šono jos nesimatytų. Štai čia siūlomas yra frezavimas, o aukščiau brėžinyje pateiktas yra žymėjimas FR NG4. Apibūdinimas, detalių frezavimas nugarėliai pritvirtinti. Pastabos. Einu į užsakymo formą. Pastabų stulpelėje, kaip ir buvo parodyta, pastabos. Susirandu žymėjimą FR NG4 ir su šia detale bus atliktos būtent šios frezavimo užduotis. Ganėtinai paprasta ir nesudėtinga. Žinoma, gali būti ir kitų frezavimo užduočių. Kaip pavyzdį parinkime
trečioje eilutėje. Aš tiesiog greitai nusikopijavau tuos pačius duomenis ir štai čia parinksiu kitokį frezavimą. Tai yra kitokį frezavimą atitinkantį žymėjimą. Grįžtu į katalogą. Štai čia buvo pirmasis pavyzdys. Štai matau kitą brėžinį. Taip pat yra detalės plotis. Šitos kraštinės, žinoma, yra ilgis. Bus frezuojamos ilgio kraštinės. Ir atstumai iki griovelio galo, paties griovelio ir griovelio gylio atstumas. Norėdamas, kad mano plokštėje detalėje būtų išfrezuotas štai šis šiuo principu paremtas frezavimas, aš turiu nurodyti pastabų stulpelėje, pastabos FR-NG20. Apibūdinimas, detalių frezavimas, nugarėliai įterpti. Štai čia jinai įterpiama į šį griovelį. Grįžtu į užsakymo formą ir prie šios detalės pažymiu FR-NG20. Vėlgi, man nereikia braižyti ir atlikinėti kitų darbų, paprasta atžymėti šitą žymėjimą. Be jokios abejonės, kad tai yra žymiai paprasčiau, jeigu šito žymėjimus daro nuolat gaminantis baldus asmuo, kuris yra pamėgęs konstruoti baldus tam tikrų principų, naudoja tam tikrą furnitūrą ir jau atmintinai žino šiuos žymėjimus. Ir labai svarbu pažymėti, ką noriu akcentuoti, kad nebūtinai visi šie žymėjimai yra vieninteliai galimi. Jeigu jūs esate baldų gamintojas, baldininkas ir naudojate tam tikrą furnitūrą, kuri vėlgi kelia tam tikras techninės sąlygas ir reikalavimus, todėl jai pritvirtinti, panaudoti arba realizuoti tam tikrus mazgus yra poreikis atlikti kitokio pobūdžio operaciją frezavimo, kitais atstumais, galbūt gilesnis griovelis, galbūt atstumas nuo krašto kitoks, ir jūs jį dažnai naudojate. Mes siūlome bendradarbiavimą, tai yra sukuriame brėžinį, tarpusavyje jį suderiname, patvirtiname žymėjimą, kaip šiuo atveju yra, ir užsakymo forma pasipildo jums reikiamų žymėjimų. Vadinasi, gamindamas visus sekančius baldus, kaip pavyzdžiui čia šoninės sienelės, jūs greitai atžymėsite savo žymėjimą, o mes žinosime, kokią užduotį atlikti, ir ši užduotis nueis į sekančius darbo centrus. Šiuo atveju frezavimas nueina į plokščių pjovimo darbo centrą.